Labą šeštadienio vakarą visiems krepšinio aistruoliams, su jumis sveikinasi sausakimša Utenos arena ir netrukus jūsų dėmesiui savaitės BetSafe LKL rungtynės ir geriausiai veikiantis prieš tą konkretų varžovą tuo konkrečiu momentu. Du taškai ir pražanga Simas Butirlevičius. Gražiai uždaryta galinė linija. Ir per vėlai pasitinka Kupšas Kevino Pangose, nors... Vėluoja prie Deiviso, anksčiau turėjo ateiti kamuolys į baudą. Oi, čia iš antro aukšto Guščikas blokuoja. Čia negu įprastai vidutiniškai Lietuvos krepšinio lygos mačiuose. Akselis Tupanas, kol kas tai gražiausias rungtynių matytas epizodas. Kornijenka prašo, kad sustotų šį bėk ir mes žaidimų stiliumi grįsta žaidimą Urbanas. Vaitas vėl keičiasi gynyboje, Žalgiris Mičičius prieš Dendį, kamuolys ten nesuvaikšto. Žanta Flauras, Mančio pataiko. Geras reitas į baudos aikštelę. Žalgirio centrui laisvam į baudą kamuolį ir ten... Oi, Mičičius, dar vieną nesąmonę. Neapskaičiavo dabar Lorono Dendį sugebėjimu matyti aikštį ir grįžti į savoją pusę. Savo metimą, tarp tokių milžinų, pantasas iš toli. Oi, kaip čia atšoka kamuolys. Kur Žanta Flauersas? Žalgiris vėluoja, Žalgiris šiandien tikrai yra nesusikoncentravusi komanda, noro yra, bet energijos kol kas turi daugiau utelio. O šansukas yra, pagreitink žaidimą. Viškauskis iš sudėtingos situacijos, priverstinis metimas per Pauliaus Jankūno rankas. Pagalba Valinskas, akimirkos pritrūko, būtų atmykęs metimą iš toli. Oi, Dendi, kaip malda Deivisas. 8 taškus. Uteniškiai net 3 kartus daugiau turėjo šansų antruosiuose bandymuose. Atkovojo kamuolius po varžovų lenta. Pangosas. Čiau pagal atkovotus kamuolius abi komandos žaidžia vienodai. Dendžia labai sunkus, bet taiklus metimas. Tikrai metimas tiesiog. Mačas yra kitoks. Kur Dendis? Ar mato Dendis kamuolį turinti žaidėjai? Mato tik savo žmogų. Iškauskis, kreatyviai. Labai geras perdėjimas, iš tikrųjų viskas įdėmiai buvo padaryta šitos atakos metu. Žodieną mitą minėjo transliacijos pradžiai, metą daug baudų, bet metą tik 70% taiklumų. Čia dabar gražiausias naujas epizodas mūsų atakos privilegija. Na, mes tą patį galima pasakyti apie Kauno Žalgirį, jį kauniečiai pradės pataikyti, jūvei nepavyks nieko padaryti. Ailanda! Butirlevičius bet kur, meta kamuolį, 2 prieš 1, ne tas variantas, kaip prieš spaudimą Simas turi varyti kamuolį, ne tas. Yra Bičkauskis, Kavaliausko nusileidimas, Dendis, nei stepauto, nei gynybos prieš Pangosą. Va, Ulanova pirmieji taškai. Spaudžiamas Kevinas Pangosas, aišku, jis pasistengė išlaikyti kamuolį maksimaliai ilgai. Ir iš to spaudimo tikslas, ko gero, buvo duoti mūšį ir tas tikslas yra įgyvendintas, aišku, pergalė būtų tiesiog kažkas iš fantastikos srities. Jūvė patyrė 11 nesėkmę ir su šešiomis pergalėmis lieka šeštoje turnyro lentelės pozicijoje. Štai tokia yra situacija.